Viešpats su jumis. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Matą. Matydamas minias, Jėzus užkopė į kalną ir atsisėdo. Prie jo prisertino mokiniai. Jėzus prabilęs mokė. Palaiminti dvasingiai vargdieniai, jų yra dangaus karalystė. Palaiminti, kurie liūdi, jie bus paguosti. Palaiminti romieji, jie paveldėja žemę. Palaiminti, kurie alksta ir trokšta teisybės, jie bus pasotinti. Palaiminti gailestingiai, jie susilauks gailestingumo. Palaiminti tyra širdžiai, jie regės Dievą. Palaiminti tik taikdariai, jie bus vadinami Dievo vaikais. Palaiminti, kurie persiekiami dėl teisybės, jų yra dangaus karalystė. Palaiminti jūs, kai dėl manęs jūs niekina ir persiekia bei meluodami visaip šmeižia. Būkite linksmi ir džiugaukite, nes jūsų laukia gausus atlygis danguje. Girdėjote Viešpatie žodį. Šlovė tau, Kristau. Aleluja, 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 aleluja. Ar teko kada nors papulti, liaudiškai sakant, į nerealią vietą, į susitikimą, puotą, pokylį, įvykį, kuriame jūs aiškiai suprantate, kad jums ne vieta. Kad čia jūs papuolite, na, visiškai nepelnytai, galbūt dar ir net ir ne visai teisėtai, bet kažkaip tai. Ir žiūrite aplinkui, na, arba vietos, kuriuose troškote pabūti, arba žmonės, su kuriais troškote pabūti, kuriuos troškote sutikti, galbūt pašnekėti, galbūt pasidaryti vieną kitą selfį. Jeigu kam nors teko kažkada pabūti tokioje situacijoje, tai iš tiesų tai, kas vyksta čia ir šiandien, yra, nežinau, keleriopai, šimteriopai, tūkstanteriopai, daugiau negu tai galima buvo tada patirti. Šiandien mes visi esame visų šventųjų vakarėlėje, puotoje, šventėje. Tiesa, na, geriausiu atveju svečių teisėmis. Visi galim suprasti, žiūrėdami į save, jeigu žiūrime iš tiesų Dievo akimis, kad nei vienas dar prie jų nepribrendome, nepriaugome, nenusityrinome, neprišventėjome, kad galėtume teisėtai čia būti. Bet Dievas sako, žinai, nepriklausomai nuo to, kokioje situacijoje arba kokioj būsenoj tu dabar esi, šita vieta yra skirta tau. Tu dabar esi iš vienos pusės tarsi svetimas dar. Bet esi pašauktas, kad būtum savas čia. Juk mes visi per krikštą buvome pašaukti tapti šventaisiais. Tai nėra tik tai išrinktųjų, tai nėra tik tai, nežinau, ypatingų, atrodo, žmonių dalykas. Tai yra skirta kiekvienam. Man ir jum. Tik reikia duoti Dievui šansą laimėti. Duoti Dievui šansą mus palydėti. Kartais bažnyčia yra, nežinau, arba kaltinam, arba gal priekaištaujama bent jau, kad žinote, staiga paima ir ką nors išsigalvoja. Nebuvo ir staiga atsirado, ne? Kaip pavyzdžiui, kai kurios dogmos.
Kur sako, nebuvo ir staiga, žiūrėkit, 20-ame amžiuje staiga atsiranda, pavyzdžiui, dogma apie mergelę Mariją. Na, vadinasi, iki tol iš tiesų niekam nereikėjo su autoritetu sakyti, kad tai yra tiesa. Nes tai yra savaime suprantamas dalykas. Kaip pavyzdžiui, vaikui yra natūralu, kad čia yra mano tėtis arba čia yra mano mama. Po to gali kilti abejonių, bet gerokai vėliau. Bet normaliai neturėtų kilti abejonių, ne? Jeigu kyla abejonių, tada jau tenka daryti tyrimus. Tai, bet tas abejonės dažniausiai irgi yra iš sugedimo. Tai žmonija, pradėjusi atsitraukti, sulaukė momentą, kada reikėjo pasakyti, kad vienas arba kitas dalykas yra tiesa, nors to buvo tikima nuo amžių, nuo pradžios, seniai. Panašiai kaip su šventųjų iškilme, kuri nėra nei paskutinio šimtmečio, nei dar kiek tai šimtmečių prieš išradimas arba atradimas. Meldimas į šventiesiems arba gerbimas šventųjų atminimo, jisai žinomas, jeigu žiūrim jau, pažiūrėjau, krikščionybėje, jis žinomas nuo pat pradžių. Mes aiškiai galime jau ir pirmo antro amžiaus raštuose rasti, kaip krikščionis eina melstis ir netgi švęsti mišių į katakombas. Tai yra tas vietas, kur būna suguldyti kankiniai. Net jeigu kalbėsime apie visų šventųjų iškilmę, apie ją mes turime žinių jau ketvirtame amžiuje, 373 metais šventasis Efremas Sirietis mums rašo apie tokią iškilmę, ne kaip atsiradusią, bet kaip esamą tradiciją, kada jį prasidėjo, niekas tada nebežino. Tradicija, kada visi šventieji, kankiniai šventieji ypatingai, buvo prisimenami pirmą sekmadienį po sekminių. Vėliau šiek tiek. Tai yra 7 amžiuje, 609 arba 610 metais, konsekravus panteoną, kas buvo tai Romoje, atsimena tokią bažnyčią suskilę viršuje. Tai buvo panteonas, kuris buvo skirtas pagoniškiams dievaičiams. Konsekravus kaip bažnyčia, ta šventė įgauna konkrečią datą. Tai yra gegužės 13-ąją. Dar šiek tiek vėliau, 8 amžiuje, 741 metais, popiežius Grigalius Petro bazilikoje pašventina koplyčią, kuri skirta visiems šventiesiems. Ir to pašventinimo dėka arba eigoje, kol kas Romos vyskupija, Romos valdžioje, visų šventųjų minėjimas atsiranda lapkričio 1 dieną. Dar po 100 metų Grigalius IV iš vietinės šventės, kaip ir mes turime kai kurias vietinės šventės, visų šventųjų minėjimą paverčia visuotiniu minėjimu, skirtu visai bažnyčiai. Na, o 15 amžiaus pabaigoje Sikstas IV įveda oktavą. Taigi, brangieji, Šventojo Jono laiško mes girdime apsakymą, sako, mes Dievo vaikai, bet mes dar nežinome, kas būsime. Klausimas galėtų būti pakankamai keistas. Na, jeigu mes esame Dievo vaikai, tai mes ir būsime Dievo vaikai. Bet tiesą pasakius, ne vienas iš mūsų nesame iki galo pilnai supratę, suvokę, ką reiškia būti Dievo vaikais. Ir nesame pilnai gyvenantis kaip Dievo vaikai. Ir tas pasakymas, dar neaišku, kas būsime, žmogiškai mes atrodo sakytume, kokie būsime. Bet kokie jie daugiau nurodo į savybės, o kas nurodo į esmę. Dievo vaikas arba buvimas Dievo vaiku yra mūsų esmė. Yra mūsų prigimtis. Ne kažkas prie prigimties, bet mūsų tikroji prigimtis. Šios dienos pirmajame skaitinyje mes girdime apie Dievo ženklinimą. Kalbama apie Izraelio tautas, apie 144 tūkstančius. Jeigu matematiškai pasižiūrėsime, kalbant vėlgi apie pilnatvės skaičių,
Tai yra 12 tūkstančių kartų po 12. Ir sako, jie bus paženklinti, jų kaktos bus paženklintos. Kaip kažkada tai buvo paženklintos namų staktos. Čia kalbama apie paženklinimą tau raide. Lietuviškai labai gražiai skamba žodis tau, ne? Išganimo ženklas tau. Ir tas ta tau raidė iš tiesų yra kaip kryžius. Rodoma, kad iš tiesų net ir išrinktosios tautos atstovai, net ir išrinktoji tauta bus išgelbėta tik per kryžių. Ir toliau sako, ir toliau dar matau, kalba nebe išrinktą tautą, aš toliau matau iš visų tautų, kalbų, minių minės ateinančias. Ateinančias pašlovinti Dievą. Tos minios, kurios, sako, yra nusiplovusios savo drabužius, išskalbusios save Kristaus krauju. Jos visos yra paženklintos. Ir kiekvienas iš mūsų, mes turime ženklą, kurio čia nematome, bet kuris bus matomas danguje. Ir tą ženklą mes esame gavę kada? Per krikštą. Krikštas yra tas neišdildomas ženklas. Kartai žmonės ateina, sako, noriu, aš persigalvau, panaikinkit man krikštą. Pagal krikštą galima negyventi. Nu, galima, negerai. Bet žmogus gali apsispręsti. Bet ištrinti negalima. Panaikinti negalima. Yra sakramentai, kurių negalima panaikinti. Ir štai Paulius sako, kad krikščionio tas nedildomas ženklas, išganimo ženklas, yra šventoji dvasia. Apie tai jis kalba antrame laiške Korintiečiams, 1. skyriaus 22 eilutėje. Taigi, krikštas, tas neišdildomas ženklas. Ir bažnyčios tėvai dar prideda, tai, bet reikia dar kažko, kad tas ženklas būtų, na, įtvirtintas. Tam, kad jisai, na, tarsi neišdiltų. Tai yra, kad jisai mumise tikrai galėtų būti veiksmingas. Ne tik tai kaip atminimas namuose gražaus paveikslėlio. Ir sako, tas užtvirtinimas arba išlaikimas, galima būtų sakyti, šventosios dvasios buvimo mumise, yra patepimas aliejumi. Sakramento teologija dar vis eina į priekį, dar formuojasi tuo metu, kada kalba apie tai. Bet mes dabar suprantame, apie ką kalba, apie kokį patepimą. Krikštas ir sutvirtinimas yra įkrikščioninimo užbaigimas. Tas patepimas šventuoju aliejumi, kuris sako, atveria šventosios dvasios veikimo pilnatį kiekviename iš mūsų. Be kurio mes tarsi šlubuojantis arba vieno kojo, kartais galbūt visai be kojų bandome eiti per gyvenimą. Be kurio atsisakome gausybės Dievo malonių, kurios mums yra skirtos ir duotos. Mums tai reikėtų ateiti ir prisiimti, ateiti ir apsispręsti, ateiti ir leisti Dievui mumise tą malonę užanspauduoti. Juk atėjus tai dienai, kada stosime Dievo akivaizdoje. Manau, kiekvienas iš mūsų norėsime. Ir greičiausiai, kadangi esat čia jau ir dabar norite, tas yra gerai, kad tas ženklas kaip įmanoma ryškiau švitėtų. Kad nebūtų apsinešęs, nebūtų kažkaip apaugęs, bet matytųsi, šviestų ir vestų jūs. Ir šventieji mums yra tas, kaip sakau, pavyzdys. Kad tai yra įmanoma. Nepriklausomai, ką apie save galvojate. Nepriklausomai, ką apie jūs galvoja kiti. Tai yra įmanoma tau. Tai yra įmanoma man. Neįsivaizduoju kaip. Todėl, kad man tai nereiškia mano jėgomis. O man tai reiškia tiek, kiek aš galiu savo jėgomis, o visa kita padaro Dievas. Tai šiandien ateities prasme
jau irgi yra mūsų visų šventė. Nežinau, ar kuris nors iš čia esančių mūsų bus pakylėtas į altoriaus garbę. Bet juk ne dėl to gyvenam. Ne dėl to siekime šventumo. Ne tai esmė. Ir tiems, kurie jau nuėjo į Dievo artumą, pakelimas į altoriaus garbę, jiems nieko nereiškia. Jiems nuo to, kaip sakant, nei geriau, nei blogiau. Mums tai yra svarbu. Dievas duoda mums dovaną su priminimu. Kartais, puolami įvairiausią abejonių, mes galim sakyti, na taip, tie 15 amžiuje, 10 amžiuje arba 1 amžiuje buvo kitos situacijos, kiti reikalai, dabar jau, dabar gyvenimas kitaip, jau čia visai, nu, ką mes galime iš jų pasimokyti. Na, jau ir tai yra klaidinga, bet Dievas yra gailestingas. Jisai duoda šventųjų ir šiandien. Ir ne tik tai tų, kurių mes nežinome, bet ir tuos, kuriuos žinome. Su kai kuriais iš jų, galbūt kažkas yra bendramžiai, ir daugelis iš mūsų su jais gyvename vienu laiku, tomis pačiomis situacijomis, patirdami panašius iššūkius. Ir jie rodo, ir dabartinėms situacijoms Dievui nieko nėra negalima, kad mus išgelbėtų ir padarytų šventais. Tai kipkime savo šventiesiems globėjams į parankę, priimkime juos į savo širdį, priimkime juos į savo gyvenimą. Ir mažiau reikės vargti. Dėl to, kad jie parodys geriausią kelią, parodys, kaip daugiausia priimti malonių. Tai nereiškia, kad gyvenimas taps lengvas, nes, kaip girdėjome skaitinyje, jie atėjo iš didelio sielvarto. Bet jeigu leisi Dievui būti tavėje, priims visas malonės, tada su jo pagalba galėsim perėti bet kokią sielvartą. Bet tam reikia, kad mūsų tas išganimo ženklas iš tiesų šviestų Viešpaties artumu, mūsų tyrumu ir šventumu. Amen.